vakaras kavos mylėtojai. Šiandieną mes jums pristatysime Jura kavos aparatą Z5. Šis kavos aparatas gali ruošti karštą pieną, latė, kapučino kavą, ristretto, espreso ir juodą kavą. Kairėje pusėje turime vandens talpą, kurią prisipildome. Viršuje turime dangtelį kavos pupelėm bei reguliuojame kavos rūgumą. Ir priekį turime padėkliuką su tirščių talpa, kurį ištuštiname, kai aparatas paprašo. Šiandieną mes su jumis pabandysime paruošti juodos kavos puodelį ir kapučino kavos puodelį. Pasiėmame kavos puodelį keramikinį, statome ant padėkliuko ir spaudžiame juodos kavos mygtuką. Viršuje esanti rankenėlė padėtų mums įeiti į meniu ir prieš tai nustatyti visus mygtukus. Pabandykime pasivaikščioti. Aptarnavimas, produktai, filtras, vandens kietumas, energijos taupymas, laiko nustatymai, išjungimas, įjungimas, plovimas, nustatymai, kalba ir išeiti. Šiuo mygtuku mes galime nustatyti visus ant ekranėlio esančius mygtukus. Taigi, spaudžiame juodos kavos mygtuką. Kol malasi kavos pupelės, galime reguliuoti stiprumą. Pasirinkame labai stiprią kavą. Kol bėga kava, reguliuojame vandens kiekį. Surinkame 120. Kava turi išbėgti labai kavio formą. Tai parodo, ar pasirinkome teisingą mišinį, ar pasirinkome teisingą kavos malimo rūgumą ir ar pasirinkome teisingą kavos kiekį. Esant reikalui, mes galime kavos išbėgimą stabdyti šiuo mygtuku. Štai mes turime pasigaminę juodos kavos puodelį. Šiuo kavos aparatu galime ruošti latė kapučino kavą. Šiandieną naudosime būtent latė mygtuką, statome stiklinę po kairėje pusėje po kapučino kraniuku ir pasirenkame latė mygtuką. Taip pat reguliuojame kavos stiprumą. Pienas reguliuojas šitame kavos aparate būtent sekundėmis. Pagal poreikį galime numatyti tiek, kokį pieno kiekį naudosime savo kavos paruošimui. Kavos aparatas turi integruotą pasiplovimo mygtuką. Jisai pats paprašo kada jums reikalinga praskalauti kapučino sistemą ar kavos sistemą ruošiant naują kavos puodelį. Šiandieną mes jums pristatėme kavos aparatą Jura Impresa Z5. Kavai ruošti naudojam itališkus kavos mišinius Bristol Classico. Linkime jums gero vakaro ir skanios kavos.